Sveiki visi, mano vardas Real Gaming arba Real Gaming 5 ir aš čia su šito žmogom, kurį dabar aš papjoviau. Ir jis mane papjovė. Au. Nebė. Ką mes grįžom? Magic Island. Išužėmė, žiūrėk, ką zombis daro. Ei, jis mirė. Norėjau išmės. Bet šiuo medis užaugo, nežinau, ar praeitame epizode užaugo. Aš padariau truputį daugiau researchą. Jeigu bus šitą. Aš labai daug ferminau, kaip ir. Aš labai norėjau. Matai va, čionais yra visokių dalykų. Čia yra sočiai. Aš prie to pridariau belekiai kektus sup dar. Aha, ir ką aš norėjau padaryti yra kale factor. Tai yra iš magic, ne magic, ars magica. Tai aš dabar padarysiu ir man reikės kažkada gaut pagaliau orange dye, kurio aš dar neturiu. O tas orange dye yra dėl kito reikalo. Haha, kuris dar nežinot. Aš žinau. Jei, yeah, žinau. Bet aš nesakysiu. Ok. Tai dabar pakepsiu akmens. Mes turim kiek lazurito. Turėjau mini lapis. Na, lapis. Lapiš. Aš noriu sutvarkyti mūsų salą, bet pirma aš noriu pasižiūrėti, ko reikia, kad pagaminčiau kvestį vienam. Pirma. Gerai. Ten. Beacons? It's insane. Viskai padarysiu, aš galėsiu va šitą už. Paskui gausiu quarter of a heart, tai bus pakankamai gauti vieną pilną širdutę. Reward bag ir dar vieną iš trijų reward bagų, nebent bus koks nors dar vienas teskas prie šito. Man atrodo, mes greit tada neturim. Ir viskas padariau. Tai kurie reward bagą? Pirmą, antrą, trečią. Aš pasirinksiu antrą. Vienas yra basic, kitas yra good. Tai aš dabar pasidėsiu daiktų, nes mano pirmas. Aš prisiminiau, kad mes greatwood medžių neturim. Greatwood? Aha. Jau. Čia mano senas pelas. Reikia man šitą kažką padarysiu su jo. Nes pakankamai turiu vieną iš šitų tai padaryti, aš dabar padarysiu. Ir panaudosiu. Va, pasižiūrėjau, kad šitose quest bagose. 16 kiaušinių tarp basic. Ir maisto tarp kito, tarp good. 16 cookies, vienas heavy cream ir 6 cream cookie. Visai geri maistai šitai. Nu, mes turim daug maisto, nes mes turim labai daug cactus soup. Dabar galiu suvalgyti vieną. Oh, crap. Dabar kad įvykdžiau tą misiją. Ja, daugiau misijų atsirado. Jokauji. Tu įvykdžiai kažkokią misiją? Įvykdžiai Witchwood misiją. O, bet man reikia 16 logų, tau reikia. Jo, atšinais yra kažkur 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet tai nukirsta, na, ir pasodink dar vieną. Jo. Va, nukirskim. Šitą medį. Prašau, ateik čia. Ok. 5 vodai buvo iš to. Ir dabar reikia nuimti lapus. Ir savo jeigu biški lagas pas Martyną, pas mane bus. Pas mane didelis. Tai nusistik savo render disant ant kokią tiny ar ką. Tiny. Ne per daug pakerina. A. Postavlingas, ne. Kažkaip gali pagaminti šito medvės, aš nežinau kaip. Tai tu ceplingą kažkaip gali pagaminti. Ok, paka pasakinau. Tada aš pamėginsiu ir jį šitą misiją, nes dar šitą visą čia padariu. Taip.
Turim keturis netarkuotis atlygusios. Blokas ar tiesiog... Tiesiog. Nežinau. Čia ir filmet paikėt. Aha, turim. Turim. Tai ką daryti su kill factor, aš visiškai nežinau. Tai reiškia, reikia pasižiūrėti arba ar kien compendium. Blocks. Kill factor. A magical furnace. Sphintium desert it cooks in addition to this melted item. Oh. Tai čia tipo kaip toks pulverizeris. Kas? Šitas scale factor, tik reikia ir light ir neutral ir dark ethereum. Nežinau. Dar gali gaminti Vindium Dust mums. Tiesiog reikia kept kažką. Ir dar reikia energijos. Tu turi kaulą kiek mes ant savęs? O ta... Ai va, radau truputį. Rodo taip gaminas. Gerai, gerai, nebesakyk taip. Sakyk, ką pamatyk. Tai... Aš ant Steam'o. Pakeitė mane į draugus ir gal kokios 7 žinutės man parašė, bet dabar tik parodė man. Ir visas išėlės. Plup, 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 plup. Vis. Ką? Ant ko? Ant Steam'o. Hey mate, I interested trade with you. Ai, čia kažką tradins nori jisai. Nežinau. Bet tu nieko neturi ant Steam'o ar turi? Nu, aš TF2 turiu daiktų. Tai yra, gal tiesiog tradin TF2 daiktus, o TF2 yra ant Steam'o. Tai. Žiūrėk. Taip ir galvojau, kad tu tai darysi. Tai, bet galiu misiją įvykdyt, man atrodo, jeigu daugiau neprašęs. Aš pahylinau save. Manai, kad galiu misiją. Jep, įvykdžiau. Like a kangaroo. Okei, kad jis rewardas. Aš galiu būtis. One topping neįvykdyti, ai dabar įvykdyti. Ar tu pavasą jungi tą širdutęs? Mhm. Ir panaudojau. Plain reward rašo, bet man su tokio plain reward man gerai. Koks rewardas? 16 selas mandas ir 16 salk. Palauk, kas yra selas mandas? Tai tas dalykas, kuriam reikia visų šešių tų... Ai, tas? Na. Salas mandas gan sunkiai gaminas. Aš dar turiu čia sausinukų, tau reikia sausinukų. Aš galiu iš tikrųjų parodyti žmonėms, kaip salas mandas gaminas. Va, prašau, imk sausinukų. Ir dar tokių sausinukų. Va, salas mandas, ai ne, salas mandas, ai jo salas mandas tai labai pasisekė, nes jis kainuoja 2 ethereal essence ir vieną vėlio kokį šardą. Pasimk čia. Tu galiai sausainio. Tai iškau good reward bago. Cream cookie? Cream cookie. Čia kaip Oreos. Kokį jisai nevalgyk, iš tikrųjų jie tau paskai pravers kai kuriams receptams. Jo. Tai... Ką aš ten buvo nuėjęs iki mob trepo, jis galvojo, aš laukiau kaulų. Aš mob trepo pataisiu. Jep. Nesakyk jiems kaip. Jisai blokus čia padėjo, va ką jis padarė. Ne, aš čiaitinau. Šitas keturis blokas. Aš čiaitinau. Žinai, vaigiai maudą. Ir aš čiaitinau. Tai buvo tiesa. Aš absoliučiai nesupratau, dėl ko jis tai neveikia. Aš apie visą savo neradau nieko, dėl ko jis turėjo neveikti. Tai aš prisinau su gimaudu ir pataisiu visą. Aš paėsiu kur nors kill factory. Kill factor. Kill factor. Štai šį čia bus gerą vietą. Puš. Gerai, koks kitas mano... Au! Ups! Palauk, kol pasigaminsiu Van Focus Shock. Paskui aš toksai būsiu... Au! Eik tu kaka!
Ai, čia to, ne zombis. Arba palauk, kol aš pasigaminsiu portable hole. O, ne. Tau bus labai smagu. Ane. Jep. Kaip gauti arcane ash? Manau, kad čia bus vienas iš kuos arcane ash gauti. Jep. Nėra labai sunku, man atrodo. Arcane, 8 arcane ash, kaip arcane ash padaryti? Tai glosomas ir panašiai. Gali duoti... Gali man duoti exo tavo trumpam. Čia? Arcane... Ashes to ashes. Okay, reikia arcane compound. O ten padaryti reikia visai nemažai nether eko, glowstone ir redstone. Ir stone. Nepamiršk, kad mes turim nether portalą. Tu man... Mes turim 16 bent jau. Tu... Nether eko. Manyčiau. Ups, redstone stone. Va, jo, turim. Bet aš turiu klausimą, bet kam, kad žaidžiat su truputį daugiau modų. Jūs žinot, kaip vadinas tas modas, kur nukart ten visi, pavyzdžiui, logus nuo medžio ir išnyksta visi lapai iš karto. Parašykit mane komentarus arba Erikui. Tu taip pat nežinai? Ne, tai žinai? Trecapitator. Ne, Trecapitator tas, kur nukarta iš karto medį su vienu trenkimu, bet žinai, kai nukarta visus logus, absoliučiai lapai taip super greičiai nukrenta. No. Trecapitator. Timber modas tai tik logos, o Trecapitator tai yra lapas. Ne tai, kur medį visą nukerta. Nukerti visą medį, kai nebebūna logų. Ir lapai, žinai, kai greitai išnyksta. Lošiai atėko dubytim kada? Jau... Žinai, kaip tenais yra? Kai medis nukerti. I don't know. Gal. Lapai taip super greit dikėjina. Ai, taip, nežinau tada. Aš galvoju, kad tu kalbėjai apie tuos. I apologize. I don't forgive you. Nu, paragauti šį. Op, man atrodo šį ką tik veisinau dėl to, kad jisai pildė man visus tris hunger barus ir galbūt pildė daugiau. Čia, tu neparsudinis aplingo? Ne, aš paskui padarysiu normalią firmą. A. Man jau atsibodo, kad jie po visą mūsų salą taip. Turi flint and steel? Ne. Aš tingėsiu šitą medį visą kirsti. Ne, aš dažnai iš tikrųjų taip padarau, kai būna super didelį, va tokie medžiai, aš tiesiog pasiemu jas ir uždegu. Turim kažką turėti klintą stylą, nes aš su ją, kai atidariau net ir portalą. Čia blogia, nes reikia turn in padaryti. Paskui iš nori reikės viską gaminti. Tai galiu jau dabar pradėti kepti daugiau stovų. Kokias 8. Net su tuo NEI dalyku iš pradžių nepastebėjau flint and steel'o. Įkvietų skylę.
What the heck? Pato! Yes! Oh my god. Aš galvau, kad jau uždėgau tą tavo mob taverį. Kurį paimti reward bagą, quarter of a heart? Reward bagą. Gavau dalykų. O gavai? Graveyard dust, glowstone dust ir spectral dust. Graveyard dust ir kiek? Graveyard dust ir spectral dust? Vienas, po vieną visi. Ai. Nėra labai gerai, bet iš tikrųjų neblogai. Greater reward bagas, pažiūrėjau, kas atui. Žinot, labai greater. Toks greater, kad obolį man davė. Vieną? Vieną. Flying reward. Ups, mūsų kolka medis daga. Oh no! Iškisinkėm, aš nematau nieko. Ar tu nukirsi jį? Nekirsi. Ar slapas iš tikrųjų galim truputį apgirsis mane jau šiuose. Saparnai. Vis tiek dega. Okei. Okay. Atrodo nebedega. Gerai, tai vienas klasės dar įvyktų tas. Dabar... šitas. Aš šitas. Ką trijim ar šitą? Gal šitą aš padarysiu, nes čia įdomu. Visi kvestai įdomus, jei nelošė Agrarian Skies. Aš kažkur turėjau jokus. Nors čia iš tikrųjų yra Octuple Compressed Nobles man padaryti kvestas. Jo, gali dat biškį vūdą. Nes tu tiek daug turi, nes tu visus šitos medžius nukirpiai. Manau, kad aš per daugiausiai turiu. Kiek tau jo reikia? Kokius 7 ar 8 logus. Nestakos, bet gali būti stakas, jeigu turi tiek. Ne, turi, bet man pačiam būti jų reikės. Okei, paimk virčą. Okei. Gal tiks. Okei. Reikia turėti savo magnetization tą belką. Iš galaktį kraštą. Aha. Jis turbūt man mėgstamiausias daiktas, ten per visą galaktį teka. Šitaip. Dabar turbūt bus mano? Ne, nes aš dar turiu patrį šitos. Du. O dabar nėra mano inventorio space'o, tai aš padėsiu šitą čia naisančiai, nes visai negaliu. Žiūrim, ko reikia tik tai. Vadinam, satai. Ką? Ką ten statai? Fuck! Reikia oak. Būtinai? Arba ne. Ne, turbūt neveikia, nes reikia man paprastos baltos vilnos, o ne pilkos. O ką ten gamini man pasakyti? Tenais galėsim matyti tarp crafting table. Tai aš nežiūrėsiu, man tiesiog pasakyti, kad gamini. Aš gaminu Magician's Workbench. Magician's Workbench. O ką jis daro? Kažką, čia questai. Sužinosiu. Turgi knygą. Kur tą širklės padėjau? Ar kaip šitą padaryti? Šiesa. Čia nėra. Va. Kur norėtum, kad turėtume savo storage vietą? Nežinau, kur nors. Nagi, tak. Ačiū. Va, čia nebloga vieta. Taip tyliu. Aš daugiau tyliu. Ja. Craft.
Ne tų craft. Crafting. Ai, aš palikau tarp to. Darp. Dabar gal veiks. Yay! Magician's workbench. Ok, dabar reikia Magician's workbench. Upgrade crafting. O, oh, dar vienas tasai užaugo. Medis. Koks tai? Tas Witchwood. O, Witchwood? Jau gal turės pakankamai? Gal, nemanau aš. Yay! Claim an award. Aš gau kokius 3 Magician's Workbench. Aš turiu 2 reward bagus, kurie yra good. Nori vieną? Aha. Ok. Mano yra 13 Icy Needle. Aš jau tokį turėjau. Icy Needle nėra pats geriausias. Aš gavau daugiau gesius Illuminae ir gesius Tenebrae. Aš galiu darysiu šitą dalyką. Magician's workbench. Atrodo visai šiaip tai geras. Čia kaip žinai tą project table. Tai čia manau, kad biškiai geresnis. Aš pasimsiu akmenis biškiai. Tiek sočiai turim. Tai aš galiu va taip juos sudėliuoti. Dut, dut, dut. Tadam! Mes neturim nekiek slime ball. I nemanau. Kas čia? Upgrade. Kažkoks. Ups. O. Ai, šitas reikia įdėti. Na, gerai. Aha. Ok, ta šita mėlyna kirvis per pas tave yra mano kirvis. Ačiū. Ašam. Suvalgysiu apple pie. O šis medis didelis. Oh, nepasakiu. Wow. Tik vienas logas nebuvo viršui. Visai neužtenka, dar 2 logų reikia. Bet tai gal sandstone, cobblestone arba dirta, tai jie eina į barrelus. Stone, cobblestone ir dirto. Ai, matau. Nesinešiok labai daug maisto, turėk man kokias 3 kiekius jau paketų sudėti maisto, sudėk čia. Čia? Aha. Ok. Šitą įsidėsiu. Šitą sausainių kukurės nereikia. Mushroom stew. Gerai. Pasilikau biškį maisto. Gerai. Čia mano akmuo iškepė.
Žiūrim, ar nukryta kalė mobai. Nope. O tu jau pasakai tą, kur yra? Ai, dar nepasakai, reikia getting an upgrade tau. Kažkokio dalyko. O nepasakiau. Ne, aš tik pasižiūrėjau, ką tu ten turėjai. Su to kažkokie gaseous tenebrai. Questo. Ai, to tai man dar į stolį. Purified Vintium Dust. Ai, visai lengva šičia. Sudėjo Vintium Dust. Ne. Aš paskui seinus uždėsiu ant tų čestą, kad žinotum, kur kas eina. Aha. Purified Vintium Dust. Blue Orchid. Okay, viskas gerai. O, aš ką tik prisimenu, mes neturim pakankamai irono ir aukso. Šitas vasinioj open box knygas aš tiesiog išmetu. Ok. Tas pas lygiai tas mūsų žmogus ką tik. O ko tu kai filmuoji video į Steam'ą žiūri? Tiesiog, ne žiūri jis tas Steam'o daugias. Tiesiog atsirant tokie ženkliukai šone, kaip Skype'e būna, žinai. Ne. Na kur Skype'e būna, kai parašo, kai tu išėjins? Pavyzdžiui, Martinas is online, arba kas nors. Ai. Gal numetis aplink? Šitas. Bokai. Man reikia daugiau čestų. Sėdėjau visokio šiai turėjom. What the heck was that? Net, tu girdėjai? Aha. Kas ten buvo? Mažiau. Wow, Magician's Workbench, iš kur didelis, ar tu čia stres turi? Tris. O kam? Nes aš tiek gavau už rewardą. Oh. Nemokamai.